Tai norėčiau iš tikrųjų jūsų paklausti. Dažnai matau, kad bažnyčiose žmonės, kurie pradžioje būna, be darbų, finansiškai sunku jiems, arba jie neturi kažkokios galbūt patirties profesinės, jie bažnyčioje tarsi sustiprėja per tą laiką ir tampa kažkokios srities profesionalai, bet kai tampa profesionalas, neužsilieka bažnyčioje, galbūt dėl įvairių priežasčių, galbūt galėsite vardinti, jie tiesiog palieka bažnyčią. Ar pastebėjote tą? Tokia tendencija pasitaiko. Mhm. Iš tikrųjų, tavo pastebėjimas yra tikslus, nes vis tik bažnyčios vienas iš tikslų yra tikinčiųjų ugdymas. Ir tas tikinčiųjų ugdymas yra visapusiškas. Ir kaip asmenybės, kaip taip skatinamas taip pat ir jo profesinis augimas ir visa kita. Ir tikimasi, kad su tuo augimu Dievo žmogus, jis taip pat tomis dovanomis dalinsis ir su kitais. Tiek dvasinės šeimos nariais, tiek ir visuomenė. Labai nesinori, kad tikinčiųjų santykis į bažnyčią būtų vartotojiškas. Tai va čia globali priežastis yra, kad žmonės įpranta gyventi vartotojiškoje kultūroje ir jis tiesiog kur beateitų, ar jis ateis į prekybos centrą, ar jis ateis į bažnyčią, jisai sako, man, kaip tas drakoniukas, kurį mane maitinkit, mane paruoškit ir aš tada išskleidžiu sparnus ir jau skrendu su savo tikslais jų siekti ir savo visą gerovę sukurti. Tarsi nuo pat pradžios tų profesionalų, kurie tampa profesionalais, ir tikslas ir buvo tai tik gauti, gauti, ir po to jau, kai nebe, tarsi užaugo, sustiprėja, jie pajaučia, kad viskas gavo, ir tada ko reikia, ko atėjo, ir tada išeina. Taip, tai vienas Iš iš to tokių, tai vartotojiškumo. iš vartotojiško. Ir vat, labai nesinori, kad bažnyčioje šita nu, tokia vertybė, jinai kažkaip tai vat, labai aktyviai gyvuotų. Vis tik tais Kristus mus kviečia mylėti, artimą, ieškoti ir tą tokį, be abejo, yra tas laikas užsipildymo, bet yra ir atidavimo laikas, ir gavimo, davimo santykiai, tie dvasiniai, gražūs, ir kurie visą augina bažnyčią, nes tada atsiranda kažkoks trūkumas, žiūrėk, tai tau trūksta kaip kūne nario kažkokio, tai tau piršto trūksta, tai tau gal rankos kažkokios jau trūksta, štai sustiprėjo ranka ir štai jos nebėra, kažkur jį atitrūko ir vėlgi tas prasideda iš naujo procesas, vėl tu ugdai, naują kartą ugdai ir vėl jie Nes užaugina. kiekvienas tas profesionalas, jisai turi savo paskirtį ne tik tais už bažnyčios ribų, bet ir bažnyčioje. Taip, ir net nebūtinai, kad tai bus pagal profesiją, nes kartais žmonės nu, profesionaliai juda viena kryptimi, o bažnyčioje sako, aš noriu visai ką kita daryti, tai kas gilumoje yra kaip gilus, gilus mano pašaukimas arba netgi hobis. Aš norėčiau su vaikais, nors aš taip pat savo profesinėje veikloje be vaikų esu, ne kažkokia pedagoginė veikla yra. Ir atvirkščiai, tie, kurie visą laiką būna pedagoginiai veikloje, sako, nenorėčiau bažnyčioje su pedagoginė veikla kažką daryti, Jau o visai įgrįsta ką vaikai kita, jau. nu, taip būna Taip, tiesiog, nu, taip. reikia to ir tos dvasinės atgaivos žmogui. Būtent. Pasitarnaujant, tai irgi nieko tokio yra, kad tarnaujant žmogus patiria užpildymą vidinį ir jo vidinių poreikių taip pat atsakymą. Tai aš taip suprantu, kad kad bažnyčia yra labai puikia vieta, jeigu tu nori, esi, nu, tiesiog tau net, tarkim, ar iš profesinės pusės, ar finansiškai tau yra sunku, tave tikrai pripildys, tave atgaivins, tu užaugsi, bet taip pat kiekvienoje bažnyčioje yra ir vieta žmogui pasitarnauti, ir jis gali tada atrasti ir toliau, kai jam viskas jau sekasi, rasti tokią kaip atgaivą galbūt kitose paprastesnėse darbuose bažnyčioje ir tam tikrą įprasminimą, jeigu jo darbas ar kažkas iki galo nepatenkina, ar ne? Taip. Ir aš žinau nemažai tokių pavyzdžių, vat, Amerikos bažnyčiose tekdavo vat, bendrauti tiek su profesoriais dėstytojais, kurie sakydavo, aš bažnyčioje tikrai neprofesoriauju. Galbūt aš universitete profesoriauju, bet aš ateinu į bažnyčią ir kartais aš prie tvarkos tarnavimo noriu prisidėti, o kartais einu iš visi vaikų tarnavimą su pačiais mažiausiais, kad nebūtų nu, atitrūkimo nuo bendro galbūt tiek bažnyčinio, bet ir visuomenio
visuomeninio konteksto, kad tu užsidarai tik tais tam tikroje grupėje. Savo specialybės. Jo specialybės. Gydytojai su gydytojais bendrauja, politikai su politikais bendrauja ir akademikai su akademikais ir tokiam uždaram rate. Taip. O bažnyčia yra puiki erdvė visiems susitikti Kristuje, nusijėmus savo, sakykime, pasiekimus, statusus ir pasiekimus ir visiems būti kaip Dievo vaikams atėjusiems į šitą erdvę ir patarnauti Kristui. Nuplauti vienas kitam kojas, kaip savo tą perkeltinę prasme, patarnaujant nuo mažiausio, gal seniorus lankant, tam pačiam profesoriui. Ir tai tą profesorių išlaisina ir jo, labai faina. Ir parodomas iš tikrųjų dėmesys ir tas yra dvasingumo ugdymas. Tai yra labai gražu, kai mes galime nulipti nuo savo viršukalnių, nusileisti į tą slėnį ir su visais drauge bendrauti, statyti, kurti. Ir labai iš tikrųjų norisi, kad bažnyčia būtų tokia plati erdvė ir ne tik tais tos, sakykim, kad tarnystės būtų tokios, nu, kaip tradiciškai yra būdingos bažnyčia, ar tai misionerystė, ar tai evangelizmas, ar tai šlovinimo tarnavimas, ar tai padiakonavimas, bet visiškai naujų kūrybinių erdvių, kurios patys žmonės gali tą išjausti, pajausti, kad vat viešpats šaukia mane taip kūrybiškai kažką. Nes galbūt daryti. Kažko bažnyčių nėra, ką jie veikia už bažnyčius ribų savo profesiniam gyvenimui. Taip, gali ir tas būti, nes gali ateiti ir sakyti, aš noriu profesionaliai pasitarnauti. Arba naujos formos, kaip ir minėjau. Arba naujos formos, nes irgi pasitaiko, sakykime, tokia mintis, kad profesionalai, kai kurie, kad ir muzikantai, kurie ateina į bažnyčią, sako, na, kartais mes pajaučiame tokį spaudimą. Iš karto į mus žiūrima kaip į profesionalus ir iš mūsų jau laukiama, kad čia tuoj pat mes ateisime į šlovinimo grupę ir, pradėsime šlovinti. O mes norime to irgi dvasinio maisto, to sustiprinimo. Galbūt mes einame per savo asmeninės gyvenimo krizės, kuriuose mums irgi svarbu išsispręsti. Išsprendus jas, taip aš mielai tą paduosiu, bet kartais aš noriu galbūt taip atsisėsti, toliau ir taip vidinėmis ausimis klausyti ir būti toj bendruomeniai ir tam Dievo šlovinime ir maldoje, kad tai tiesiog tiek gydytų, tiek liestų ir pripildytų. Dėkuoju už atsakymą.